Taip, tai dabar, kad piligrimystės kūrė ryšius, tai mes jau įsitikinome šitoj konferencijoje, kai mes esam susirinkę iš įvairių šalių, tai yra ryšių kūrimas. Ir dabar kaip temą pasirinkau einantieji ir priimantieji, nes mes visą laiką galvojame apie tuos, kurie eina, kad jie eina susitikti su Dievu, ieško kažkokio savo tikslo, bet mes pamirštam, kad yra dar ir priimantieji, kaip gerbiamas pranešėjas Fernandas iš Fatimos, ką tik mums sakė. Yra labai svarbu taip pat ir tai, kad priimantieji žinotų, kokia didelė yra jų atsakomybė, kad jie priima tuos, kurie ateina. Taigi, labai trumpai pasistengsiu paliesti tas temas, apie kurias paskui kiti pranešėjai kalbės daug plačiau. Kas yra piligrimystė? Ir žodynas mums labai paprastai sako, kelionė į šventąją vietą. Bet kyla klausimas, ar tie, kurie atvažiuoja didžiuliais autobusais arba ateina arba atvažiuoja tik tai nuotraukos nusifotografuoti, ar tokie žmonės yra piligrimai. Ir čia yra svarbu prisiminti senąją žodžio piligrimystė prasme, iš lotynų kalbos, ispanų kalba ją išlaikė, turbūt portugalų taip pat. Visų pirma, tai buvo klajoti po svetimus kraštus, bet paskui antra prasme atsirado eiti į atlaidų vietą ar šventovę iš pamaldumo ar vykdant pažadą. Reiškia svarbus tikslas, kodėl žmogus eina į šventąją vietą. Piligrimą piligrimu paverčia jo motivacija. Ir kai kuriuose religijose, kaip sakė gerbiamas arkivyskupas priminė, piligrimystė kaip tik reiškia gyventi gyvenimą kaip kelią, žmogus kaip homo viator. Ir šita prasme yra bendra žmogiška, nes ji yra būdinga ne tik tai krikščionybei. Ir pavyzdžiui, Santiago de Compostela yra piligrimysčių muziejus, kurio dabar čia atvaizdą jūs matote. Ir jame pirmoji ekspozicija kaip tik yra skirta kitų religinių tradicijų piligrimystėms. Tai ten mums labai teisingai primenama, kad mes, einantys į Kompostelą arba į kitas šventas vietas, arba į Šiluvą, nesam vieninteliai. Kad induizme jau nuo 8 amžiaus einama prie Gango ištakų iš visų keturių pasaulio pusių. Tibeto budizme apeinamas Kailašas, šventasis kalnas. Senovės Amerikos religijose eidavo actekai į Tenochtitlaną, Chichen Itza. Ir tarp kitko, dabar irgi būtent Pietų Amerikos piligrimystės yra pačios gausiausios. Kai popiežių Pranciškų išrinko popiežiumi, tai argentiniečiai pas mergelę Mariją į Luhaną ėjo milijonais. Tai va čia buvo pačios gausiausios tokios procesijos. Dabar nepamirškit, kad Biblijos laikais judaizmas irgi turėjo šalosh regalim tradiciją, 3 kart per metus keliauti į Jeruzalės šventyklą. Jėzus to laikėsi ir vienos iš savo piligrimysčių metu buvo nukryžiuotas. Sugriovus šventyklą jie lankė biblinės vietas, ką paskui pradėjo daryti krikščionys. Vėlgi nuo pirmųjų krikščionių laikų lankyti Senojo testamento ir Naujojo testamento vietas buvo tokia labai šventa tradicija. O mūsų laikais gausiausi piligrimų srautai yra islame, nes tai yra vienas iš 5 musulmono priesakų bent kartą gyvenime nukeliauti į Meką. Taip kad mes nesame vieni. O dabar krikščioniškoji piligrimystė pabrėžia turbūt vieną ypatingą aspektą, kurio kitos religijos tiek nepabrėžia. Tai yra tas Dievo gailestingumo momentas. Krikščionis piligrimas visų pirma eina patirti Dievo gailestingumo. Ir tą gailestingumą jis patiria pereidamas tą kelią iš žmonių savaime, aišku, per žmonės, bet taip pat ir žengdamas, pavyzdžiui, per jubiliejines duris. Čia yra popiežiaus Pranciškaus žodžiai iš apaštalinio paraginimo Misericordia Vultus, 14 skyriaus. Ir jisai sako, kad piligrimystė simbolizuoja kiekvieno žmogaus kelią per gyvenimą. Piligriminė kelionė yra pats gyvenimas, o žmogus viator, piligrimas pakeliui trokštamą tikslą. Ir dabar antroji citatoj, kad va būtent, kad piligriminė kelionė įrodo, kad gailestingumo verta siekti. Ir kad piligrimystė, kaip ir gailestingumas, reikalauja įsipareigojimo ir aukos. Ir čia paveikslėlis, kurį matote, aš jį nufotografavau viename iš Jokūbo kelio miestelių, Santo Domingo de la Calzada, vienas iš tokių garsesnių punktų, kaip tik vaizduojamas sūnaus paklydėlio sugrįžimas. Tai krikščionis piligrimas, kai jis įeina pro jubiliejines duris, jis yra kaip tas paklydėlis sūnus, kuris įeidamas pro tas duris patiria Dievo tėvo glėbį. Tai čia yra krikščioniškoji piligrimystės prasmė. Bet dabar, ar visi piligrimai, kurie eina
tais jau didžiaisiais piligrimystės keliais tą prisimena. Ir čia dabar mano pavyzdžiai bus iš Ispanijos, kur aš čia geriausiai pažįstu, turbūt situacija šita prasme. Ir, aišku, svarbiausias piligriminis kelias, tai toks simboliu tapęs, tas didysis Jokūbo kelias. Pirmasis piligrimas nuėjo 829 metais užregistruota, pirmasis piligrimas nusilenkti šventam Jokūbui. Paskui piligrimysčių srautas visą laiką didėjo iki 16 amžiaus, kol prasidėjo karų ir suiručių laikas. Ir tada piligrimai liovėsi eiti. Dabar čia didžiulis šuolis į 20 amžių. 1978 metais užregistruota Santiago de Compostelloje tik tai 13 piligrimų. Ir štai Ocebreiro klebonas, va čia jūs matote jam paminklą, Elijas Valinio, 84 metais nusprendė, kad reikia padėti piligrimams. Priimančiojo svarbą, matot? Jisai išsitraukė senuosius kodeksus, pasižiūrėjo, pro kur ėjo Jokūbo kelias viduramžiais, ir ką jisai padarė? Va čia Ocebreiras, jeigu kažkas ėjot, prisimins šitas gražias lūšnelės. Tai va dabar Ocebreiro klebonas iš kelininkų, kelio darbuotojų, nusipirko geltonų dažų, nes kelininkams visada jie ten žymi, tie dažai jiems lieka. Jam ten labai pigiai tuos dažus geltonus pardavė. Ir tada klebonas sėdo į savo mašinytę. Ir nuvažiavo iki pat Prancūzijos sienos ir tiesiog teptuku nupiešė šituos geltonus ženklus, kad piligrimai žinotų, kur veda kelias Jokūbo. Tai va, kai 93 metais UNESCO paskelbė Jokūbo kelią nematerialiu žmonijos paveldu, piligrimai jau turėjo nužymėtą kelią. Va šito klebono dėka vieno žmogaus, žiūrėkit, koks įdomus, koks svarbus indėlis. Ir kas atsitiko? Ir prasidėjo didėjantis piligrimų srautas. Pavyzdžiui, 2009 metais užregistruota 145 tūkstančiai piligrimų. Tai dabar Santiago registruoja tik tai tuos, kurie kaip minimum nueina 100 paskutinių kilometrų. Visi kiti, kurie atvažiuoja autobusais, ar atskrenda, ar dar kažkaip ateina, ar tiesiog nenori stovėti eilėj, gaut va to, reiškia, pažymėjimo, jų neregistruoja. Tai čia tie kantrieji, kurie ėjo, rinko ant spaudukus, atstovėjo eilę. Tai va toks skaičius. 2010 buvo Jokūbo jubilėjiniai metai, kaip ir šiemet yra jubilėjiniai metai, 273 tūkstančiai tokių buvo. 2019 jau beveik pusketvirto tūkstančio piligrimų ir 2019 rugpjūtį užregistruotas rekordas 2900 piligrimų per vieną dieną. Taigi nenuostabu, kad Jokūbo kelias yra vadinamas Europos vieškeliu, pagrindiniu Europos prospektu, kad Europos idėja gimė kaip tik iš piligrimystės kelio į Kompostelą. Jei mes matome tą užrašytą ant šaligatvio, šitos plytelės yra toj vietoj, kur prancūziškasis Jokūbo kelias įsilieja į senamiestį Kompostelos. Dabar, kodėl žmonės eina Jokūbo keliu? Aišku, ne iš malonumo greičiausiai, nes klimato sąlygos yra sunkios, landšaftas irgi yra nedėkingas. Ir štai Jokūbo kelio ofise yra atliekama tokia statistika, renkami duomenys, žmonės prašome atsakyti, kodėl jie ėjo šitą kelią. Gali pasirinkti iš trijų opcijų, kad juos paskatino religinis ir kitoks motyvas, tai tokie neapsisprendė, ar ne? Tada, kad religinis motyvas arba tik nereliginis. Tai dabar 19 metais, prieš pat pandemiją, maždaug pusė ėjo tokie neapsisprendė, 40% buvo religinis motyvas, bet kas dešimtas piligrimas ėjo dėl nereliginių motyvų. Tai palyginkim su jubilėjiniais metais. Tada tik 5% ėjo dėl nereliginių motyvų. Kokie tie motyvai gali būti? Tai čia irgi va, 2003 metais padarė apklausą ir žmonės atsakė. Dauguma grožėtis vaizdais nori, kiti dėl dvasinio kažkokio motyvo eina, nepasakė kokio, arba dėl sportinio motyvo, arba dėl religinio motyvo, su menu susipažinti, su draugais susitikti, pažadą įvykdyti, su istorija susipažinti, va tokie motyvai.
žmonės veda. Ir dabar duomenys prieš pat pandemiją. Dabar sausio mėnesį 20 metų, tai čia prieš pat paskelbimą, reiškia, karantino. Tai mes matome, kad, bet žiema yra labai sunkus laikas eiti į Kompostelą, mažai kas eina. Matot, kiek mažai žmonių ėjo, tik tai 1500 dalyvavo apklausoj. Tai dabar religinė motivacija paskatino 27%, nereliginė 11%. Dabar Liepa. Liepos mėnesis yra labai geras mėnesis, labai populiarus eiti pas Šventą Jokūbą ir jau buvo karantino sąlygos palengvintos. Tai ten nereliginė motivacija, pasižiūrėkit, 21%, religinė motivacija 35%. Tai čia jau mes turim apie 10 tūkstančių imti, tai čia jau yra pakankamai patikimi duomenys. Ir galiausiai 2020 metų gruodis, nereliginė motivacija vėl 19%, kas penktas žmogus ėjo dėl nereliginės motivacijos, dėl religinės kas trečias ėjo. Tai matot, labai sunkiom, pasunkintom sąlygom, kai baisu pandemijos ir kai žiema, daugiausiai einama dėl nereliginės motivacijos. Dabar, kodėl tie žmonės eina? Aišku, gali suveikti tai, kad Jokūbo kelias yra madingas. Pirmasis jį padarė madingą, turbūt toks Vokietijos televizijos laidų vedėjas, Hape Kerkelingas, kuris 2001 metais nuėjo Jokūbo kelią, 2006 parašė knygą ir pardavė 5 milijonus egzempliorių. Vokiečiai nuėjo virtinę į Jokūbo kapavietę, tada lankyti, ar ne? Tada kitas pavyzdys, amerikiečių filmas The Way 2010 metais, režisierius ispanas, labai paskatino eiti amerikiečius. Ir kaip tik šitam filme yra pasakoma istorija žmogaus, kuris išėjo į kelią dėl nereliginių priežasčių. Ir galiausiai lietuviškas pavyzdys, Vilius Jokūbas Tūras, kuris 2010 metais nuėjo į Santiago de Compostela iš Lietuvos. 4500 km pėsčiomis per visą Europą, va tą Europos vieškelį nuėjo. 2012 metais sukūrė filmą Sapnuoju, kad einu. Ir tas filmas irgi labai padėjo išpopuliarinti šitą kelią Lietuvoje. Bet dabar kas atsitinka, kai tiek daug žmonių eina nereliginiais tikslais arba yra neapsisprendę? Nes kaip matėt, religiniais tikslais, vien religiniais tikslais eina kas trečias. Visi kiti arba nežino, arba sako, kad nereliginiais. Tai tada pasidaro taip, kad piligriminė vieta pasidaro tokios kaip kultūrinės kelionės tikslu. Ir čia mes turime šitą vaizdelį iš kitos Ispanijoje labai populiarios piligriminės vietos, Šventojo kryžiaus piligrimystė Liebanoje. Taip atrodo parkingas prie Šventojo kryžiaus vasarą. Tai dabar įsivaizduokit, kiek susikaupimo ten galima rasti. Labai daug žmonių važiuoja. Ir tada, reiškia, vietinė valdžia sukūrė tokį kaip iniciatyvą, kultūrinės piligrimystės kaip tik sąvoka tokia. 2006 metais buvo jubiliejiniai metai ir jie sukūrė tokią iniciatyvą pavadino kultūrinis kryžeivis. Tai dabar kiek kryžių susiję su kultūra, čia jau kitas klausimas, jį nesileisiu. Bet reiškia, va tokią pažymą gaudavo visi norintys, kurie 2006 atkeliavo į pas kryžių. Ir ten tiesiog parašyta, kad va, toks tai žmogus nukeliavo kultūrinį maršrutą nuo tokios tai vietos iki Švento Toribijaus vienuolyno. Pasirašė Kantabrijos vyriausybės patarėjas kultūros, turizmo ir sporto reikalams. Tai čia religinės piligrimystės pagrindu yra kuriama kultūrinė piligrimystė, bet gali būti ir atvirkščiai, kad pavyzdžiui, pirmą žingsnį žengia būtent kultūros departamentas arba kultūros departamentai. Ir sukuria labai gerą daiktą, labai gerą produktą, reiškia, religinė ta dalis eina tarsi iš paskos. Tai čia mes turim Šventos Jėzaus Teresės piligrimystę, čia ženklas tos piligrimystės, kelionės gal reikėtų sakyti. Reiškia, maršrutas apima 17 miestų ir tų 17 miestų turizmo departamentai 2015 metais sukūrė tokią iniciatyvą. Išleido tokį kaip kredencialą, kad žmonės galėtų susirinkt ant spaudukus tuose 17 miestų. Ir vat jeigu jie susirinkdavo tuos ant spaudukus, tada jie gaudavo va tokį pažymėjimą, kad jie nukeliavo Teresės kelią. Bet dabar čia neskaitysiu viso to teksto išversto, tik tai pasakysiu, kad šitame pažymėjime nei vienu žodžiu nepasakyta nieko nei apie religiją, nei apie Dievą, nei apie dvasinius tikslus. Tikslai yra tik tai kultūriniai.
pasidžiaugti peizažais, pasidžiaugti turtingų paveldų istorinių, žmonių svetingumu, skaniais valgiais. Ir jeigu prisimenat garsų į Teresės posakį, kad šventa dvasia vaikšto ir tarp puodų, tai čia tas posakis perfrazuojamas. Yra sakoma, kad va šitų visų kultūrinių gerų dalykų šlovė randama ir tarp puodų, vietoj dvasios kultūrinių dalykų šlovė ir garsas. Tai va tokia iniciatyva. Bet žmonėms tai buvo proga aplankyti Teresės vietas. Ir čia vargi tokia statistika, buvo surengta paroda tą progą, Jėzaus Teresė maldos mokytoje, ir per 7 mėnesius ją aplankė 400 tūkstančių žmonių. Tai dabar šitos kultūrinės piligrimystės pagrindu žmonės galėjo atrasti ir tą religinę šventos Teresės dimensiją. Bet kai važiuoja labai daug žmonių, tai tuomet atsiranda ir tokių visokių perlenkimų. Ir aš apie jūs čia labai trumpai užsiminsiu, nes aš manau, kad ir į Lietuvą šitos tendencijos, jeigu dar neatėjo, tai gali ateiti. Reiškia, į ką nereikėtų nukrypti. Visų pirma, žmonės linksta švęsti ne tikslą, bet procesą. Eiti dėl ėjimo. Einu dėl to, kad einu ir viskas. Kitas yra siekis išsaugoti išorinės formas. Pavyzdžiui, Jokūbo piligrimystės atveju žmonės labiausiai nori atėję į katedrą apsikabinti auksinę paauksuotą Jokūbo statulą. Tai čia jau tokia kaip didžiausia tradicija tapo. Ir dabar tai, kad po ta statula dar yra kripta ir toje kriptoje yra Jokūbo palaikai saugomi, bet nusileisti juos pagerbti, kiek žmonių prisimena. Tai va čia tokia labai smagi nuotrauka. Mes matome, va čia va tas vienas žmogus išeina iš kriptos. Ir dabar tasai žmogus žiūri ir mato, kad va ten yra didžiausia žmonių minė. Tai dabar visi šitie žmonės laukia apkabinti Jokūbo statulos. Nu, tai čia šioks toks iškreipimas yra, kad žmonės ne visai supranta, dėl ko atėjo pas Jokūbą. Tačiau kita vertus, tos išoriniai ženklai, išoriniai simboliai, pavyzdžiui, paliesti koloną atėjus į Jokūbo katedrą, pasižiūrėti, kaip yra smilkoma, arba yra toksai geležinio kryžiaus kalnas pakeliui pas šventą Jokūbą. Ten žmonės atneša kažkokį akmenėlį, užrašo norą ir padeda ant to kalno, arba kažką nusimeta nuo savęs svorį kažkokį tai. Tai šitos išorinės formos gali sugražinti atgal prie turinio, tas žmonių noras kažkaip pažymėti. Ir va čia šitas vaizdelis yra iš piligrimysčių muziejaus Santiago de Compostelo, jie tokį simbolinį geležinio kryžiaus kalną padarė, tokie geležiniai kaip smaigai padaryti, reiškia užrašai ant lapelio, ką tu nori nusimesti ir ten užsmeigi ant to smaigiuko. Ir žmonės tuo mielai naudojasi, jeigu jie akmenėlio negalėjo palikti prie to kalno, tai tuomet jie va ten galbūt padeda savo tą lapelį. Arba kitas pavyzdys, čia yra iš 16 amžiaus filtras. Vandens filtras, akmeninis, kurį naudojo Jėzaus Teresės karmelitės. Tai dabar jie paėmė šitą filtrą ir ten į vidų primetė tokių mažų popieriaus lapelių. Kiekviename lapelyje yra Teresės kažkokia citata ir kai žmonės ateina, siūlo išsitraukti tą lapelį. Reiškia, kas skirta kokia citata Teresės. Tai dabar daugam galbūt ta citata tapo pirmų susitikimų su Jėzaus Terese, nes žmonės labai mėgsta ritualus. Bet dabar su šitais ritualais reikia būti labai atsargiems ir čia jau turbūt administracijos geranoriškos daržą bus akmenėlis, nes kartais statydami paminklus piligrimams jie gali perlenkti, jeigu nepasitarė arba jeigu jiems geranoriškai nepatarė tie, kurie žino. Čia mes turim pavyzdį, paminklas piligrimui, pastatytas 2013 metais palei šiaurinį Jokūbo kelią. Dabar šitas paminklas vaizduoja tokią gotikinę katedrą su gražiu portiku, va piligrimas sėdi. Ir ką dabar kokius simbolius padarė? Va tame portike, galbūt nepagalvoja, vat šalia kryžiaus pavaizdavo ožį, pavaizdavo kažkokią seksualinę scenas, nu taip sakyčiau, neatsakingai panaudojo senuosius simbolius. Kitas perlenkimo pavyzdys. Mes čia matome Jėzus Kristus pavaizduotas. Nu, kaip ir turi būti, prie katedros turi būti Jėzus Kristus. Bet jis čia vaizduojamas, pasižiūrėkit, su kryžium, bet nėra vinies ženklo rankoje. Šitas atvaizdas yra erezija iš tiesų. Kas dar? Šitas atvaizdas, pasižiūrėkit čia iš šono vaizdas, jis yra pavaizduotas išorėje katedros. Ir dar išorėn yra išneštas altorius. Matot, katedra į kairę, altorius į dešinę. Altorius, ir dabar tame altoriuje yra ne Kristus, bet Jokūbo ženklas pavaizduotas. Tai reiškia, piligrimai, kurie
eina Jokūbo keliu, iš tiesų eina pas Jokūbo, bet ne pas Kristų. Kristus šalikeliai stovi ir liūdi. Tai tokių dalykų turbūt nereikėtų leisti, kad įvyktų. Patarti tiems, kurie stengiasi geranoriškai paruošti simbolius, paruošti vietą priimti. Ir dabar tokie jau labai paprasti banalūs perlenkimai, kai žmonės galvoja, kad piligrimai tai čia tik tai naudos gali suteikti ekonominės. Nu, tai čia mes matom, kad viename iš Teresės miestų Šventa Teresė vitrinoje pastatyta kažkokius javus pardavinėja. Arba dar blogiau, Šventoji Teresė sako, perku auksą. Nu, tai kaip matot, čia ne visai su Teresė suderinama tokia žinia. Arba gali būti ir taip, kad žmonės, pavyzdžiui, pardavinėja, aišku, kryželius visokius, ten medalikėlius atminčiai, bet kartu, kaip matot, prikabinėta labai daug amuletų. Tai vėlgi, šitie dalykai neturėtų kartu maišytis. Arba jau čia toks visai banalus ir labai senas, tokia kaip apgavystė labai sena, kai Jokūbo keliu einančius, kažkas nupiešia savo geltonas rodiklės, kad atviliotų į savo kavinę arba savo nakvynės namus. Tai čia taip jau visiškai banalu. Dabar valdžios atveju, vietinės valdžios atveju, administracijos galbūt reikėtų irgi atsargiai rinktis renginius, kurie reprezentuoja arba stengiasi populiarint piligrimų kelią. Tai čia mes matom, pavyzdžiui, populiarinant kryžiaus piligrimystės jubiliejinius metus buvo surengtas Enrique Iglesias koncertas. Tikintieji nelabai gerai priėmė šitą dalyką, nes jeigu nežinote apie šitą atlikėją, pasižiūrėkite internete, plačiau nepasakosiu, su kryžiumis turbūt nelabai save sieja ir yra siejamas. Arba buvo pakviestas Jean-Michel Jaras, tikrai garsus atlikėjas, čia daugiau 90-mečio, bet dabar galbūt šitie veidai, kuriuos mes matom nuotraukoje, kai jiems rodoma relikvija, rodo, kad nu, turbūt nelabai jiems buvo paaiškinta, ką jie čia žiūri ir kodėl tai yra svarbu. Turbūt jiems pasakė, kad čia yra didžiausia, gražiausia, vertingiausia, bet šitie žodžiai neatspindi esmės. Tai čia vėlgi yra iššūkis pristatyti tą mums svarbę žinią. Ir kai žmonėms priimantieji nepristato, kas yra piligrimystė, nepristato, kokie ką daugiausiai galima iš piligrimystės gauti, tai žmonės pradeda ieškoti savo kažkokios prasmės, kad nebūtų nei dievo, nei religijos, nei altorių ten visokių. Ir pavyzdžiui, vat viena iš tokių formų, tai yra suteikti pirmenybę civiliniams tikslams. Tai dabar vat labai populiarėja gyvūnų piligrimystės, kai ne žmogus eina nusilenkti kryžiui, bet jo augintinis, va, šuniuką atveda. Ir dabar tiems, pavyzdžiui, šuniukams netgi buvo sukurtas šuns piligrimo kredencialas. Ir paskui atėjęs vat šuniukas gauna tuos antspaudėlius, susirenka, nu, jo šeimininkas, aišku. Ir atėjęs į Santiago de Compostela gauna va tokį sertifikatą, kad šuniukas nuėjo Jokūbo kelią. Dabar tą sertifikatą duoda gyvūnų apsaugos draugijos ofisas, bažnyčios irgi buvo prašoma, kad Santiago de Compostelos katedroje užantspauduotų va tą sertifikatą duotų šuniukui, nu tai jie atsisakė, labai teisingai padarė, aišku, bet žmonės pasipiktino, kaip galima šuniukui neduot kredencialo. Tai va čia yra vienas iš tų neteisingų lūkesčių. Dabar kitas civilinis tikslas, čia matot pavaizduotas, tas garsusis vaivorykštinis suoliukas pastatytas šalia nuorodos į Santiago de Compostelos kelią. Ar suderinami tie tokie, ar galima integruoti šituos dalykus? Galima, aišku, kad galima, bet mes turim pasistengti, ne tik pastatyti vieną šalia kito du ženklus ir kad jau viskas žmonėms yra aišku. Tai dabar apibendrinu viską, ką kalbėjau labai trumpai. Einant į piligrimystę yra iššūkis einantiems apsibrėžti savo tikslą. Ir dabar šitas iššūkis yra toks senas kaip piligrimystė. Mums čia pasakos apie Egerijos atvejį, dar pranešimas bus. Tai jinai buvo beveik amžininkė to, va čia ką dabar paminėsiu. Kai šventa Elena 325 metais atrado Kristaus kryžių šventojoje žemėje, tai paskui žinia apie tai paplito po visą Romos imperiją ir romėnės ponios nusprendė, kad ir jos nori būti kaip ta imperatorė. Pasipylė tiesiog
srautas tų visokiausių ponių ir ponų, ir šventas Jeronimas, kurį mes čia matom paveizduotą, jisai gyveno Betliejui, ir jisai rašė tokius pasipiktinančius laiškus, atvažiuoja su puošniais apdarais, puotas rengė, svita didžiausia, kokia čia piligrimystė. Tai čia va buvo toks iškreipimas jo laikais, ką mes ir dabar matom. O mūsų dienomis mes matom, pavyzdžiui, kvietimą nueiti į Santiago, nenuvažiuojant į Ispaniją, toks virtualus Jokūbo kelias. Kiek jisai galioja, nu tai čia palieku kiekvienam iš jūsų spręsti. Iššūkis priimantiems. Visų pirma, aišku, kaip jau minėjau, paaiškinti, kodėl žmogus ateina, ar ne, kai jis ateina, klausia, tai ką tu čia man rodai, tėveli, ką tu čia man rodai. Ir ten duoda tau paliesti, pasakyti, ką tu iš tiesų lieti, ką tai reiškia, kiek į tai sudėta. Tai čia pirmas iššūkis, ar ne? Protingai ir priimtinai paaiškinti tiems, kurie galbūt netiki, ką jie daro, ko jie čia atėjo. Kitas iššūkis yra sukurti patogias sąlygas, kiek įmanoma keliauti. Tai apie tai jau gerbiamas Raseinių meras kalbėjo, irgi Fatimos atstovas irgi daug apie tai kalbėjo, tai čia mes matome. Ir tas aprūpinimas interneto, kad būtų ryšys visame kelyje. Ir pavyzdžiui, tuos pačius, jeigu žmogus su augintiniais eina priimti tuos šuniukus, niekas nekalba apie tai, kad duoti jiems kredencialą, bet paruošti jiems vietą, kad jie galėtų keliauti, galima. Ir galiausiai turbūt kalbėti vietiniams žmonėms, supažindinti su tuo, kas yra piligrimystė, kad jie priimtų piligrimus, nes svetingumą prisimena labiausiai piligrimai. Ne šventyklas, ne kažkokius tai peizažus, bet būtent kada patyrė žmonių svetingumą. Šitą nuotrauką vaizduoja piligrimams skirtus nakvynės namus, kuriuos jau prieš kelis dešimtmečius įkūrė toks senelis Peutas, jo vardas, tai ten žmonės tiesiog miniom eina, nes labai svetingai yra priimami, labai gera atmosfera. Ir pavyzdžiui, vakar, vat irgi, čia aš gyvenu ant šiaurinio Jokūbo kelio, mačiau jau piligrimai pradėjo eiti ir pas mus jie atplaukė tokia valtelė. Ir matau tokį vaizdą, vat mano akyse vakar kaip tik vyko, liudiju. Reiškia, atplukdė piligrimų ten būrelį, 6 piligrimai buvo, 2 su dviračiais ir vienam kažkas nutrūko ten dviratį. Nu tai ką, valtininkas, tas vairininkas, visiems pasakė, ten kurie jau norėjo lipti laivelį, palaukit, nubėgo, atsinešė virbutę kažkokią, nukirpo, padėjo surišt, suremontuotą dviratį, kad jisai ten nesubirėtų ir piligrimas nuvažiavo toliau. Tai va, toks yra pavyzdys tikro priėmimo. Iššūkis priimantiesiems parodyti svetingumą. Ir dabar, kaip jau matom, mes Šiluvoj, labai ačiū visiems už priėmimą. Ir jeigu kada atvažiuosit į Šiluvą, pamatysit, kad ryšys yra tikras, nes mes pakeliui į Šiluvą pamatysim ir Šventą Jokūbą, ir Karavakos kryžių, o tai yra ženklas, kad piligrimystės tikrai sukuria ryšius. Ačiū, kad dalyvaujate. Tai viskas. Tikiuosi, padiskutuosime.